Marius Sarmonas, esu jaunasis kuratorius. Tai aš esu Gabrielė Radzevičiūtė. Esu menotyros doktorantas. Šiaip dabar bandau pabaigti menotyros magistrą. Dėstu Dailės akademijoje. Daug dirbu su Lietuvos tarpdisciplinio meno kūrėjų sąjunga ir dirbu muziejui su edukacija. Paroda atspirties taškas, tai yra 6 šiuolaikinių menininkų paroda. Tai yra 6 šiuolaikinių menininkų kūriniai, kurių kiekvieną papildo po interaktyvus objektas, kuris kaip ir išplečia kūrinį ir na, leidžia išgirsti patys menininko mintis apie kūrinį, tai tarsi perkelia ir jo tam tikrą plotmę arba jos. Čia irgi dizainerio sukurta. Tai žinai, aš čia tiesiog noriu pasimokti interpretaciją. Faktinės sienos reikšmiškumo, tiesiog iš jos absurdo. Tai patys dizaineriai irgi mąstė, kad štampas būtent atitiktų kaip biurokratinių mechanizmų. Tai čia yra Liudo Parulskio kūrinys, kurį irgi pasiskoliname jau iš Mo muziejaus kolekcijos, tai yra Vokiečių gatvė Europos viešbutis. Iš tikrųjų, na, pats Parulskis praplėtė šio kūrinio prasme būtent pokalbio metu. Tai kaip jisai pats pasakoja, na, kad sėdėdamas vieną kartą Vokiečių gatvės Jesburgerio kaviniai, na, pravažiavo jam tiesiog tos reklaminės iškabos, kaip būna. Ir jam kilo tos Europos viešbučio būtent vizija. Pats Europos viešbutis buvo Vokiečių gatvėje, buvo nugriautas berods 47 metais, nes buvo bombarduotas ir platinant Vokiečių gatvę taipogi, na, teko tiesiog jį atsisakyti. Na ir kadangi Parulskis pats yra baigęs architektūros studijas, aktyviai dirba kaip dizaineris, jam labai svarbu yra tas, kad tos, na, tokios irgi, sakytumėm, kultūrinio paveldo istorijos šmėklos lystų ir pasirodytų. Dėl to, kad jisai čia lyg ir supina dar vieną pasakomą, tai yra, kad, na, greito maisto kavinės ir restoranai pasisavina geriausias miesto, na, lokacijas, tačiau įtvirtina tokį vieną architektūros ideologiją. Visų jų interjerai yra visiškai vienodi ir jisai net juokauja, kad galbūt kada nors tie Jesburgeriai ir McDonald'ai, na, irgi pateks į tą UNESCO paveldą. Salės viduryje yra Liudo Parulskio kūriniui skirtas interaktyvus objektas ir tuomet, jeigu mes jį pabandome pakelti, išgirstame paties Liudo pasakojimą apie kūrinį ir jo, na, kaip jisai domės architektūroje ir kaip tai veikia jo kūryboje. Tuomet turime Eglės Ulčickaitės tapybos darbą, taip pat priklausantį muziejaus kolekcijai. Tai Eglė savo darbuose visuomet kreipia dėmesį daiktus, kurie yra galbūt praradę savo funkciją, jau yra nebenaudojami, bet sako, kad per tą funkcijos praradimą savo tikrosios, jie išsaugojo tam tikras laiko žymes ir tuomet mes galim geriau pasijusti, na, pajusti savo laiko koordinates. Tai šiuo atveju yra seni vartai ir jos tai yra senelių sodyboje, na, kurį vaikystę praleisdavo elementas toksai. Tai ir jinai, na, tarsi kviečia pergalvotis mūsų visų ateitis ir kaip praeitis ir kaip mūsų atmintis formuoja dabartį ir ateitį. Arba kitaip tariant, per tapybą ar tapybos mediją juos suterpinti, nes terpę laikau kažkuo. Taip, Eglės Ulčickaitės ir balsas ir tada met laikrodis kaip, na, nuoroda į laiką, kuri pagrindinis jos kūrybos ir yra tas motyvas, kurį jinai tyrinėja. Tarsi faktas, tik tai kažkokiai sukurtas faktas, vaizduotas pagalba. Ir čia mes turime jau Jurgos Barilaitės kūrinį taškas, tai jos video performansas atliktas prie Baltojo tilto pievelėje Vilniuje ir meninkė čia sukasi ant tokio disko, kuris irgi dažniausiai siejamas su sovietmečiu, tai dažnai jos kūriniuose, na, parodose pasirodantis elementas ir meninkė kalba apie kūrybą kaip svaigulį kaip kūrybą ir bando, sako, padaryti tokią paprastą taško metaforą, kurinai būtų ir talpi, ir, na, skleistų tą energiją, kurią jį nori perteikti. Tai tokia ir mintis, kad tarsi žiūrovas turi ateiti ir gali pakartoti Jurgos Barilaitės judesį ir išgirsti tuomet, kodėl menininkė atlieka tą sukimą į ratu ir, na, kokias reikšmės tuomet kuriasi.
Tuo tarpu čia turime Vytauto Viršbicko jauno skulptoriaus kūrinį Porą gurkšnių. Tai menininkas irgi kalba apie sunkius nešulius, kuriuos turime nešti gyvenime. Ir tai čia va mato krepšius ir kuprinę, kurie yra padaryti jo paties rankomis. Ir tas, tai šitoj parodoj šis kūrinys atstovi tą tokią benamystės faktorių, kuomet amžina klaidžiama ir klausimą, ar tie nešuliai nėra per sunkus nešti gyvenime ir kiek ar mes iš tikrųjų galime nueiti tą savo kelią ir užteks mums poros gurkšnių tai padaryti. Aš nenoriu paskutinių, kaip aš dirbu su medžiaga, nedaro formas, bet aš tarsi pats norėčiau iš tų formų išlipti, nors man nepavyksta. Bet siekis yra išlipti, siekis yra būti neskutiniu. Geistės Marijos Kenčinaitytės fragmentas iš jos kūrinių ciklo Tu priklausai man. Ir čia galime pamatyti, kaip menininkė pasitelkdama žemės paviršiaus vaizdus ir iš NASA archyvų robotų padarytas nuotraukas, būtent Marso paviršiaus, kuria tokį irgi, sakytumėm, lyg vienu atžvilgiu artimą, kitu atžvilgiu tolimą patį peizažą. Tačiau apie ką jinai kalba, kad na, skaitmeninių technologijų dėka dažnai mes būtent vaizdais kolonizuojame ir pasisaviname mums nepriklausančias teritorijas. Patirti kažkokią tą dviprasmybę arba skelti būtent tą dėl... Tai viena uola turbūt turėtų būti laikoma kaip į žemės ir mes girdim žemės balsus, kita uola liečiant tai yra jau Marso garsai arba na tokie spekuliatyvūs Marso garsai, nes mes tik, iš tikrųjų taip gerai nežinome kokie juos. Tuo tarpu abi uolas palietus, tai meninkė tarsi tampa jungtis ir jos pasigirsta balsas ir jinai tarsi bando sujungti tas dvi plotmes.